Taip pat darbo tikslas yra atkreipti dėmesį į procesinių prievartos priemonių proporcingumą baudžiamajame procese, kaip minėjau. Na ir tai yra labai reikšminga dėl to, kad procesinės prievartos priemonės labai siejasi su žmogaus teisėmis, ypač tokiomis sritimis kaip žmogaus privatumas, teisė į jo laisvę, teisė į jo privatų gyvenimą ir dažnai jos yra pažeidžiamos. Dėl to studijų metu magistrantūros studijose norėjau atkreipti dėmesį būtent į šį institutą ir paskaloti tas problemas, kurios kyla realiai. Iš tikrųjų, daugelis autorių tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje panašią tematiką yra nagrinėję šią temą, galbūt kitų aspektų, bet tai tik tai rodo atitinkamą temos aktualumą. Tai paminėjau pradžioj įžangą, tai čia būtų įžangos įžanga ir norėčiau užvesti ant kelio apie tą pačią temą, kalbant apie minint kalbą. Kas yra kalba? Kalba yra daug kas. Kalba gali padėti mums susišnekėti. Na ir kaip to skaidriai parašyta, yra visuomeninių santykių reguliavimo pagrindas. Iš tikrųjų, norėdami vienokio ir kitokio tikslo mes kalbamės. Su jumis kalbamės, va dabar mes visi kalbamės, aš kalbuosi ir stengiuosi perteikti savo mintį. Taipogi ta kalba, jinai ne vien tik tai realiame kasdienėme gyvenime yra vartojama, bet ir institulizuotame lygmenyje, kai valstybės institucijos siekia kažkokių atitinkamų tikslų ir jos naudoja tą kalbą, kad būtų galima susišnekėti, tarkim, baudžiamajame procese su įtariamuoju ar asmeniu, kuris pažeidžia baudžiamą įstatymą. Dėl to kalba baudžiamojoje justicijoje yra tarpininkas tarp komunikuojančių baudžiamojo proceso šalių ir padeda pasiekti procesinius tikslus. Tačiau jeigu ta kalba yra panaudojama kaip prievarta, ar tai būtų psichologinė ar fizinė prievarta, arba dar kažkoks trikdis, kuris konkrečiai trukdo susikalbėti, tokiu atveju jau mes kažkokio kompromiso, diskurso nebepasieksime. Dėl to yra pravartu laikytis atitinkamų taisyklių, ar tai būtų žmogiškos moralinės taisyklės, ar tai būtų taisyklės kažkokiam etikos kodekse, ar įstatyminiam lygmenį sureglamentuotus, kad būtų galima komunikuoti, vienas su kitu šnekėtis ir išvengti tos prievartos, kažkokių suvaržymų. Aišku, mes baudžiamajam procese neišvengsim tokių apribojimų kaip terminai, tokių apribojimų kaip teismo salė, apklausos kambarys ar atitinkamas ikiteisminio tyrimo darbuotojo kabinetas. Tačiau mes galime atitinkamas taisyklės naudodami būtent susikalbėti su norima šalimi ir taip pasiekti kažkokį tikslą. Dėl to aš norėčiau kalbėti apie idealios kalbinės situacijos taisyklės, kurias Jurgenas Habermasas, Robertas Aleksi išskiria kaip atsaką prievartai ir pateikė kaip būtent kažkokį instrumentą, priemonę, kad būtų galima pasiekti tą kompromisą. Tai yra jos trys. Kai kurios dar skirstos į punktus, jos detaliai stengsiuos paaiškinti. Tai pirma taisyklė yra lygiateisiškumo taisyklė. Jinai sako, kad kiekvienas sugebantis kalbėti gali dalyvauti diskurse. Ir jam, jeigu jisai nori, jeigu jam procesinės kažkokios taisyklės, tarkim, leidžia, jisai turi dalyvauti, niekas neturi jam riboti tos galimybės dalyvauti. Antroji taisyklė sako, kad kiekvienam asmeniui turi būti leidžiama užginčyti bet kurį tvirtinimą, kiekvienam asmeniui turi būti leidžiama pateikti, svarstyti bet kurį tvirtinimą ir kiekvienam asmeniui turi būti leidžiama išsakyti savo nuostatas, norus ir poreikius. O trečioji taisyklė sako, kad tos pirmosios dvi taisyklės neturi būti pažeidžiamos. Ir jeigu nebus naudojama jokia kita prievarta, ne vienam kalbėtojui nebus apribojama galimybė reikšti savo mintis, savo interesus, tai tada bus galima pasiekti tos tikslus, kurių siekia abi šalis. Ir kas yra ta baudžiamojo proceso subjekto asimetrija? Asimetrija yra toks dalykas, kaip, jeigu lietuviškai sakant, tai mes turime, tarkim, svarstyklės, ar ne? Ir jeigu netitinka vienos kažkurios pusės svarstyklės, tai arba yra daugiau svorio vienoj, kitoje yra mažiau, jos linksta. Tai yra, kitaip tariant,
skirtingose pusėse netitinka dydis, forma, padėtis. Ir ką aš noriu pasakyti, kaip taip galima susėti su baudžiamoju procesu, jeigu baudžiamajame procese, tarkim, valstybės institucijos, kurios atlieka valstybinį kaltinimą, viešą interesą, palaiko, yra kita proceso šalis subjektas, privatus asmuo, kuris yra šiuo atveju besiginantysis, jeigu iš kažkurios pusės yra daugiau nusveriama arba daugiau suteikiama kažkokių galių, na tai nebėra balanso ir viena šalis nusveria kitą. Dėl to jokio kompromiso negalima pasiekti, arba kažkuri šalis būna nuskriausta labiau negu kita. Tai priėjome prie to, kad galime jau kalbėti apie procesinės prievartos priemonės konkrečiai, galime kalbėti apie kažkokį tai matą, proporcingumo principą šiuo atveju ir apie tą pačią jau prieš tai minėtą baudžiamo proceso šalių asimetriją, lygybę. Tai šiuo atveju, kaip jums žinoma, jeigu Lietuvos teisė, daugelis čia iš mūsų esam susipažinę, tikiuosi daugelis teisininkų yra, ar ne, tai žinome, kad baudžiamojo proceso kodekse yra įtvirtinta tiesioginė nuostata, kad taikant bet kokią procesinę prievartos priemonę reikia laikytis proporcingumo. Na ir tas proporcingumas, jisai Lietuvos teismų pačios doktrinos, mokslinės diskusijos yra išplėtotas ES teismų, taipogi yra paminėtas Europos žmogaus teisių teismo, irgi yra įvardintas ir ta konkrečia doktrina yra jisai pagrįstas. Būtent detalizuojamas pats proporcingumo principas, skaidomas į 3 dalis. Tai tos 3 dalis yra tinkamumas, būtinumas ir adekvatumas. Į kiekvieną iš tų dalių būtina atsižvelgti, siekiant, kad būtų įgyvendintas iki galo tas proporcingumo principas. Na ir jeigu skaidysime plačiau tą proporcingumo principą, tokiu atveju reikėtų mums pagrįsti ir pasiaiškinti, kas tai yra būtinumas, adekvatumas, kas tai yra proporcingumas siaurąja ir plačiaja prasme. Ir būtent Gediminas Bučiūnas, jisai pateikė tokį modelį, arba galbūt detalizuodamas tos kriterijus, jisai paaiškina, ką būtent tai reiškia. Jeigu paprastai suprantamai pasakant, tai jeigu tinkamumą mes vertinsime, tai kiekvienas, tarkim, proceso šalis, kuri taiko įstatymą, turi atsižvelgti, ar proceso priemonė yra labiausiai tinkama proceso tikslui esamomis aplinkybėmis pasiekti. Jeigu detalizuosime būtinumą, ar pagal bylos konkrečias aplinkybės pasirinkta priemonė iš tikrųjų yra reikalinga, būtina. Na ir trečioji priemonė, adekvatumas arba subalansuotumas, reikštų tai, kad jeigu ta priemonė nepažeis pačios esmės, pačios teisės esmės, kuri yra varžoma, tarkim, žmogaus laisvės, tai šiuo atveju yra galima ją naudoti. Bet jeigu bet kokiu atveju yra esmė pažeidžiama, tai siekiant išvengti žmogaus teisų pažeidimo, nereikėtų naudoti tos priemonės. Na ir jis tai siūlo, jeigu čia galbūt hipotetiniam lygmenį mes galim pasakyti, kad jeigu bent vienas klausimas yra atsakomas neigiamai, tai šiuo atveju nereikėtų tos priemonės taikyti. Na ir nuo tokio teorinio lygmens vis einame link praktikos Lietuvos realijų. Čia yra schema, kurią būtų galima paaiškinti tą baudžiamo proceso vaidmenų asimetriją. Tai jeigu vienoje pusėje gali būti besiginančioji šalis ir jos gynėjas, kitoje pusėje gali būti valstybės kaltinimą palaikanti šalis, tai ikiteisminio tyrimo teisėjas, kuris patvirtina arba sankcionuoja tą procesinę prievartos priemonę, jisai konkrečiai yra atsakingas už to proporcingumo principo įgyvendinimą arba galutinį vertinimą. Tai va čia taip vizualizuoja visą tą mano šneką, kitai sakyta. Na ir neminėsiu jums Lietuvos teismų praktikos, kur buvo konkrečiai aukštesniųjų teismų pasisakyta, kad buvo pažeista būtent proporcingumo principas. Neminėsiu Europos žmogaus teisių teismo doktrinos, jeigu bus įdomu, galėsit paskaityti leidinyje. Straipsnė yra pateikta. Tiesiog norėčiau trumpai tendenciją pasakyti, kas yra Lietuvoje ir kas eilę metų prieš tai buvo atliekama. Na, tiek žmogaus teisių stebėjimo institutas, tiek atitinkami asmenys, analizavę bylas, yra pasisakę, kad, na, ir atlikę tyrimą, konkrečius skaičius pateikė, kad tos griežčiausios procesinės prievartos priemonės, tai yra, tarkim, suėmimas, na ir kita
kardomoji priemonė, tarkim, laikinasis sulaikymas, yra dažniausiai skiriami per dažnai ir ne tuo tikslu, kad procesiniu siekiant pagal pagrindų sąlygas įgyveninti atitinkamą tikslą, bet galbūt kartais pažintiniais tikslais, prevenciniais tikslais, siekiant, kad tas asmuo atskleistų kažkokią atitinkamą informaciją, daugiau atskleistų negu galima. Taipogi tie prevenciniai tikslai, kad atitiktų tas sąlygas, kad asmuo nebėgtų, nesislėptų, nedarytų kitų nusikaltimų, bet analizuojant tą teismų praktiką, iš tikrųjų tiek teismų pasisakoma, tiek pagal bylos duomenys galima išvelgti, kad kartais tų pagrindų ir sąlygų neįgyvendina ikiteisminio tyrimo, tarkim, pareigūnas ar ikiteisminio tyrimo kuruojant instituciją, prokuratūrą, ir dažnai jos yra taikomas nepagristai. Dėl to reikėtų atsižvelgti tai ir stengtis taikyti tai tik tai tinkamų tikslų ir tinkama reikme. Va tokia neigiama tendencija, iš tikrųjų, kuri pasitaiko tarp procesų dalyvių, kur yra Lietuvoje. Tarkim, jeigu komentuosime tos tyrimus, kad, tarkim, procesinė prievartos priemonė, suėmimas arba laikinas sulaikymas yra, tarkim, 2011 metais tarpe nuo 2007 metų buvo taiktas net 1815 kartų, o, tarkim, alternatyvios procesinės priemonės, kaip, tarkim, užstatas, tarkim, namų areštas buvo tik tai 37 ir 139 kartus taikytos, tai rodo atitinkamą ženklų tokį rodiklį. Dėl to, jeigu asmuo, tarkim, kita proceso šalis yra nepatenkinta kažkokiu sprendimu, atitinkamai formuojasi neigiamas kažkoks veiksnys, neigiamas požiūris į tai. Ir tas pats procedūrinis teisingumas ikiteisminio tyrimo stadijos yra suvokiamas kažkaip netinkamai arba jį išvelgiama kaip nepatikima. Tai kasgi lemia tą visuomenės požiūrį apie procedūrinį teisingumą ikiteisminėje tyrime, ir apie pačią baudžiamąją justiciją apskritai. Šiuo atveju aš galėčiau išskirti, ką išskiria, tarkim, valstybės kontrolė, ką išskiria kitos su ikiteisminiu tyrimu susijusios institucijos, kad tai gali būti tiek subjektyvūs veiksniai, tarkim, teisėsaugos pareigūnų veiksmai, kurie yra pagristi arba kompetencijos trūkumu, arba kažkokiu tai siekiu, kad ta procesinė prievartos priemonė būtų naudojama tam, kad būtų galima kitų tikslų neprocesinių pasiekti, arba apeinant įstatyminę normą. Tai viena yra subjektyvūs veiksniai, bet kartu yra objektyvios priežastys. Tarkime, visiems žinoma yra, tarkim, vyriausybės lygmenių taupimo politika įvesta, kur aš kalbėsiu ne savo žodžiais, kalbėsiu, tarkim, valstybės kontrolės pateiktą ataskaitą, kad, iš tikrųjų nėra įmanoma ir tinkamai įgyvendinti ikiteisminį tyrimą, jeigu pagal atitinkamus etatus, pagal atitinkamą finansavimą yra skiriama tik tokios galimybės ir, iš tikrųjų, visiems yra aišku, žinoma, pagal šiandieninės tendencijas, kad būtent ikiteisminėme tyrime tiek pirmos instancijos teisme darbo krūvis yra didelis. Ir viskas yra kreipiama į tą pusę, kad kuo greičiau būtų atliekamas ikiteisminis tyrimas, nustatomi, tarkim, asmenys padarė nusikalstamą veiką ir kuo greičiau tai užbaigti. Šiuo atveju kartais iš to, tarkim, stumimo vyriausybinių lygmenių greičiau viską užbaigti, prasilenkiamas su žmogaus teisėmis. Tai trumpai aptarus mano pasakytą, galėčiau paminėti, kad straipsnėje minimos idealios kalbinės situacijos taisyklės, straipsnėje minimas būtent proporcingumo principas ir jo kriterijai gali būti pravartus asmeniui, kuris taiko įstatymą, kuris vykdo, tarkim, savo funkcijas ikiteisminio tyrime, ar tai būtų ikiteisminio tyrimo pareigūnas, ar tai būtų prokuroras, ar tai būtų ikiteisminio tyrimo teisėjas. Jam tos taisyklės būtų pravarčios vertinimo lygmenį, kad jisai galėtų pasiekti, tarkim, pirmiau pervertindamas per savo prizmę ir toliau prieš atlikdamas savo veiksmus, būtent pasiremdamas tomis taisyklėmis, priimti procesinį sprendimą. O
galiausiai, baigiant šitą pristatymą, norėčiau pasakyti, kokios yra naujos tendencijos Lietuvoje ir kad skaidrinti, viešinti tą ikiteisminį tyrimą. Tai nežinau, ar jums teko girdėti, kad ir iš prezidentės pusės buvo pasiūlytos baudžiamojo proceso pataisos susijusios su procesinėmis prievartos priemonėmis ir jų vertinimu. Šiuo atveju aukštesnių teismų teisėjai galės, jeigu bus priimtos pataisos, vertinti ir skirti suėmimą jau nebe vienas asmo, bet kolektyviai, tarkim, 3 teisėjai. Tai jau čia šioks toks objektyvumas arba nešališkumas galbūt užtikrinamas bus, didesnis dėmesys skiriamas būtent tam veiksmui. Toliau teisėjų taryba neseniai pasitarus su valstybinė duomenų apsaugos tarnyba, pasitarus su generalinė prokuratūra, nusprendė leisti teisėjams komentuoti savo sprendimą, savo verdiktą ir atskleisti dalį ikiteisminio tyrimo duomenų tam, kad būtų pasiektas tas viešumas ir būtų informuojami asmenys, tai yra visuomenė, per žiniasklaidos priemonės, kodėl būtent tas sprendimas buvo priimtas. Tai yra leista ir bus leidžiama teisėjui komentuoti savo sprendimo motyvus, skiriant procesinę prievartos priemonę. Na ir paskutinė tendencija, tai nuo 2015 metų sausio 1 dienos turėtų įsigalioti kita procesinė prievartos priemonė, tai intensyvi stebėsena. Asmeniui per elektroninę stebėjimo priemonę bus galima skirti priežiūrą, ir tai paskirti ne suėmimą ar laikiną sulaikymą, o šiuo atveju kitą alternatyvę tam procesinę prievartos priemonę. Tai dabar jau tikrai dėkosiu už jūsų dėmesį, ačiū, kad išklausėt ir buvo malonu pasidalinti savo mintimis.